Tai kodėl Facebook'e jūsų profilyje parašyta position nematom at belenkaip, mėtau kirvius at antikos karys? Palauk. Pala, kaip čia? Tu dabar tiesiog įvardinai tai, ką mes visi ką tik pagalvojom. Pala, kaip čia? Aš nežinau, kad turėjau minėti. Žmogžudžių mokykla. Jo. From Lazdijai. Yeah, I am. That's definitely me. Slashery. Ne, čia, aš nežinau, ką reiškia, tas nematom. Belenkaip mėtau kirvius. Ai, belenkaip mėtau kirvius, nes... Jo, nes... Ai, čia aš pasivadinau, ko gero, todėl, kad mes kažkada tai... Aš buvau dalis tos laidos Lietuvos talentai ir mes turėjom tokius bevradžius. Prikus. Ten tokius galvažadžius turėjom, kur vienas į kitą mėtė kirvius. Šiaip, ir vienas kito vos nenužudė laidoje. Šiaip, beveik nukirto... Bet jis tik tai truputį kraujo. Beveik nukirto kirpirštą. Tai buvo labai jokinga. Kaip jūs jautėtės tuo metu, kai žmogus paleido kirvį? Okei, aš tau pasakosiu tą situaciją. Tai yra kažkas, jinai pas mane stovė kysė. Žodžiu, yra tokia grupė, jie yra antikos karys, vadinasi. Taip. Ir, nu, tie žmonės, kur, žinot, mėgsta kardus, įvairiausius ginklus, viduramžio, ten apsirengia ten viduramžio šarvais, daužo vienas kitą ir taip toliau. Tai kosplėjus. Jo, yra tų grupių šiaip visai tokių, nu, sveiko proto, šita tokia buvo, pasakysiu sažiningai, keistoka, turi tokį dvasinį lyderį, ten toksai ateina, toksai kaip vienas tas, žinai, kaip vežliukai ninzės, turtlės. Splinteris. Tai yra tas splinteris, tas žiūrkė, ar ne? Taip. Ne, yra žiūrkė. Tas, žiūrkė yra splinteris. Tai va, žiūrkė splinteris vadas ir yra vežliukai ninzės kiti. Donatėlo su kardais. Jokai, aš ne... Okei. Tai va. Ir jie tenai, ir maždaug, jie nusprendė, kad tenai tos tiesioginio eterio metu mėtis kirvius. Ir mėtis, žodžiu, vienas bičias stovė prie sienos ir kitas ten laido į tas peilius. Ir aš tiesą sakant, aš nežiūrėjau, man tai buvo baisu tikrai, nes aš nežinau, tas bičias, kuris stovė prie sienos, turi nesvietiškai daug pasišventimo. Nu, jeigu dėl pramogų verslo pasiruošęs numirti, tai yra čia, nu čia keičiau negu Sex Pistols, čia yra kažkas. Tai... Ir tas bičias kitas jam leidžia tą peilį ir jisai ten taip laikė, taip kažkaip pirštus prie sienos ir tas peilis kažkur čia įsmygo. Kažkur tarp pirštų. Bet žiūriu, kraujas teka per sieną šiaip jau. Ir maždaug ir jie tada atsistoja ir mes, kadangi ten esam ten tie ten komisijos teisėjai nariai, ten neva tai mūsų verdiktas kažkoks tai. Ir maždaug tas bičias jau mato, kad negerai ir jisai taip tą krūvina savo ranką. Taip. Laiko už nugaros ir taip, ir aš matau, kad ten už nugaros laša tas kraujas. Taip lėtai, taip išdavikiškai krauja bala, taip plečiasi. Ir maždaug, ir tenai, nu ir mes kažką ten klausėm ten to jų splinterio, maždaug, tai kaip čia taip pavyko, žinai. Ir tas taip kalba, atsakinėja į klausimus, taip užeina tam už nugaros ir taip sukoja. Fonto tą kraują išvalyti. Nerealu. Ir jisai bando įvalyti, mozoja ten. Ir tai yra... Jo, ir tai yra kažkas. Ir paskui... Ir aš to inspiruotas, aišku, greičiausiai tai pasivadinau Facebook'e, bet paskui jokingiausia buvo, žinai, kad kalbėjau paskui su Hebra, kurie ten statė ten tą visą... Na, tą sienas, tas įrangą ir taip toliau. Tai Žygis pasakoja, sako, žinai... Sakom, tai kaip čia taip išėjo? Ir tas splinteris, sakom, jisai toks biški rusakalbis, tai maždaug taip, nu supranti, lenta kieta, reikia stipriai mesti, kad jis vyktų, a kai stipriai meti, tikslumas dingsta. Tai va, visa situacija, aš jau. Tai va, ir tada aš pasivadinau antikos karys.